Olibet. Lošybos, lošimo automatai. Važiuoju. Kam nori tu, aš? Davai aš. Nu, važiuoju. Nepaplosi? Paplosi, aišku. Sveiki, atsarginiai. Mes nedarom šito. Ką? Nedarom, nieks nekaitina čia nieko beig, žinai. Okay. O natural, tų teikų nebūna tiek, kad reikėtų. Bet padaryk, profesionalumų įneši iš kartų vaidą. Tai jau paplojau, jau prasidėjo. Aš jau čia tikriausiai jau eina. Ne. Neina? O gal reina, nežinau, man patinka dirbti su neprofesionalais. Sveiki, NBA gerbėjai, su jumis laida Atsarginiai ir visų žvaigždžių savaitgalio artėjančio proga. Mes esame su, vėlgi, trečiu atsarginiu, Justinu Jankevičium, taigi... Zdarova. Zdarova. Visų žvaigždžių savaitgalio proga, mes su visos Lietuvos žvaigždė. Laida šiaip turės natūralų į mūsų formatą, bet be abejo daugiausiai dėmesio skirsim visų žvaigždžių savaitgalių, renginiams jame, mūsų prognozėms, bet turėsime suolą, topą ir taip toliau ir panašiai. Ir aišku, pradedame kaip visą laiką nuo mūsų rubrikos Atsarginiai klausia. Pirmasis toksai yra, tiesiog va scrollinau ir pamačiau, Adrijus mums parašė, tai vat jeigu anksčiau filmuoja, tai pasikvieskite Justiną. Tą ir padarėm. Labas. Galiu pakelti. Taip, tai tą ir padarėm. Jau prisigalvojant. Čia kažkaip tiesiog, du laikai, vienas. Gerai, Giedrius Padvilikis klausė, ar Hardenas žaistų geriau būtamas be brazdos? O normalių klausimų galima išrinkti? Galima, bet aš manau, kad ne. Aš manau, kad brazdo yra... Oi, tai yra, jo, taip. Slaptos... Aš pritariu, iš tikrųjų, yra... Slaptos galios ir... Ir, pavyzdžiui, kai kliudai jo barzdą, tai jau šiek tiek pražanga, ar ne? Ir yra, nu, va čia jau nebegali, jau yra veido zona vis tiek liesti. Ne? Je, jisai jau vis tiek eina į deklainą, tai koks skirtumas. Jisai su barzda ar be... Kažkada tai jisai... Aišku, Jėzus, jisai eina jau visiškai hot žemyn. Hot takes, nes tam jį ir pasigėra. Jisai eina žemyn, Hardenas keliauja apačion ir ten jo laukia jau puikusis Carmelo Antonis ir gali jisai augintis barzdą, dredus iki žemės, nėra skirtumo, jisai jau eina apačion. Taip, man patikės klausimėlis iš Deimantuko. Oi, atsiprašau, ne ten pasižiūrėjau, Vincas 34, teigia, kad Dallasas už 3 metų, arba dar gal supaprastinus netgi Vinco pasakymą, per artimiausius 3 sezonus taps NBA čempionais. Mes šitą naudojam, kai norėtum tikėt. Šitą kai esi garantuotas, o šūdas tikriausiai aišku. Tai, nu, aš norėčiau tikėt, bet labai sunku pasakyti. Jo, nešu, bet, o, jo, 100%. 100% Dallasas laimės čempionų žiedą. Nu, tai pažiūrėkite, kaip jie gerai tvarkosi. Pas juos yra klubo kultūra faina, pas juos yra dabar du perennial all-starai, tipo, nu, kur realiai Porzingis bus, eina gerin, Dončičius eina gerin, abudu, nu, šiaip realiai, labai labai protingas managementas jų yra ir aš net neįsivaizduoju, kaip jie galėtų nelaimėti. Jo, apie labiau laisvų agentų rinką, jeigu ten įsileisimtų pinigų, tai jau tokia norima vieta. Ne, ir su Luka, ir su Kristapu, manau, daug kas norėtų žaisti ir daug kas norėtų atvykti. Dallasas turi puikų savininką, puikią organizaciją. Tai aišku, visi ženklai rodo, kad jie ten turėtų taškytis dėl titulo. Jo, bus matyti, aš pritariu, kad galimybės tikrai yra. Įdomi ta tendencija šiek tiek, kad Kristapas Porzingis geriausiai žaidžia vis dar, kai nėra Luka Dončiams. Kai jisai būna iškritęs, tada Kristapas pradeda monstrauti. Tai esminis klausimas matyti, ar jie atras chemiją ir sinergiją tarpusavyje per artimiausius 3 metus, o ar ten bus gal prasidės dramos, pavyzdžiui, kurios pabiškiai kibirkščiuoja Filadelfijoje, ar ne, tarp Embiido ir Simonso, apie ką šiek tiek užsiminsime gandų rubrikoje. Vienas dar toksai teiginukas iš Adamavičiaus, šitas specialiai Justinui Jankevičiui atrinktas, kadangi kiek mes atsimenam, arba Ben Andrius man visą laiką primina, kad Justinas buvo pirmasis šito jauno žaidėjo vėliavnešys. Tai Adamavičius sako, kad Trey Youngas bus geresnis už Damieną Lillardą. Aš nežinau, ar jisai bus geresnis už Damieną... En...
O, netikėtai, nes maybe. Aš šimtuką didu. Maybe, nes Damienas Lillardas, kaip tenais bebūtų, bet jisai dabar monstrauja taip, kad, nu, vėl nežino, ar Trae Youngui pavyks kad nors. Bet jisai yra absoliučiai sudėtas dabartiniam krepšiniui. Kaip kad aš sakiau, kad jisai bus antrasis karis, tai jisai lygiai dabar tą patį rodo. Ir, tai jeigu jis bus antrasis karis, tai bus geresnis už Damieną Lillardą? Aš nežinau, ar karis yra geresnis už Damieną Lillardą, išskyrus tuos čempionų žiedus. Jisai, MVP titulus. Kaip žaidėjas, Lillardas nu, dar gali, nes karis neturi gynybos. Lillardas irgi neturi gynybos. Lillardas turi geresnę gynybą. Aš nemanau, žinok, kad Lillardas turi geresnę gynybą. Man atrodo, komandinėje gynyboje karis yra protingesnis. Iš kitos pusės, galbūt, jeigu Lillardas būtų tokioj protingoj gynybiniai komandoje kelis metus, kaip kad buvo karis, gal jis irgi tiek pat protingai galėtų būti laiku ir vietoje, nepaisant jo limitacijų vienai par kitaip ten trumpesnės rankos ar ūgis. Bet kodėl aš galvoju, net negalvoju, reikia pripažinti, kad šimtą padėjau, kad Vejengas bus geresnis už Damieną Lillardą, nes žaidėjus abu į priekį varo puolimas, mano nuomonė. Trejus Jengas, aš nesu daug Atlantos rungtynių žiūrėjęs, pusę kiek žiūrėjau ir pusę kiek prisiklausiau ir prisiskaičiau, vadinamas kaip vienas blogiausiai, jeigu ne blogiausiai, besiginančių krepšininkai NBA lygoje, bet jis puikiai mato aikštę jau dabar geriau tą daro negu Damienas Lillardas, o taškus renka, baudas provokuoja lygiai taip pat kaip Damienas Lillardas jau dabar, nors aišku nėra toksai atletiškas, dėjimų mes iš Trejengo nesulauksim, bet pasižiūrėjus į metamas baudas, kaip Trejengas išprovokuoja tas baudas, tai taškų bus tiek pat. Atstumas, iš kurio meta tritaškius, yra toks pats, aikštė mato geriau, gynyboje abu yra minusai, Lillardas gal šiek tiek mažesnis, bet laimi puolimas prieš gynybą vis tiek. Man kažkaip atrodo, Trae Youngas kažkaip atrodo greičiau tampa žvaigždė negu Lillardas, kad kai jam buvo, tai nežinau, 20-21. Ne, Lillardas žymiai vėliau pasiekė savo kažkokį tokį... Lillardas vėlai atėjo net jiems, bei man atrodo, jis 22 metų buvo naujokas. Tai dar jo, tai tiesiog kažkaip taip, jeigu matuojant, tai Trae Youngas jau dabar šaudo ir jau dabar renka labai daug taškų ir asistų, tai net statistiškai, jeigu Trae Youngas palaiko ir toliau tokią pačią formą, tai jisai ir pralenks ir pagal visus status. Skaičiuojant, aišku, jeigu nebus traumų, nes Lillardas irgi pakankamai žaidė. Jas toksai patvarus. Jisai kažkaip neturėjo tokių labai rimtų sužeidimų, kurių būtų bent pusį sezoną, man atrodo, nėra iškritęs iš viso savo karjeroje. Yep. Ir, bet tik tai dar vienas dalykas, kurį galima būtų pažymėti, tai kad Trejus Jengas, nu, labai lengva yra būti fantastiškų žaidėjų šūdų komandoje. Tai, aš tą kartoju, jeigu žiūriu mūsų tai laidas. Šitoj vietoj Trejus Jengas žaidžia Karūnos čempionato komandoje, kuri realaus jokio šanso neturi absoliučiai per niekur per nieką. Ir būti tokioje komandoje, kažkada tai tavo vis tiek šūdas užverda. Ir kai Trejus Jengas supras, kad jisai yra, nu, vat, kaip Anthony Davisas Pelikanose, arba Cousinsas Kingsuose, kur tai yra be prošvaiščių, ir įsimesta frustracija, Atlantoje galima labai gerai patūsinti. Atlanta yra tūsų miestas, tenais yra Amerikos repo sostinė. Kažkaip tai reikės tą frustraciją malšinti, ar jisai jaunas vyrukas galės tam atsispirti. Va čia vat mes ir pažiūrėsime, nes tai atsitiko su Alenu Iversonu, tai atsitiko su daugybė kitų jaunų žaidėjų. Kaip jisai susitvarkys su savo galva? Va čia vat yra esminis dalykas geram žaidėjui, perspektyviam žaidėjui, žaidžiančiam šūdų kampanijoje. Kaip tik Justinui, man atrodo, toksai labai tinkamas klausimas. Vilius R. klausė, aišku, be lentelių bus toksai, bet kas tavo nuomonė, kaip tokio specialisto šios ryties yra geriausias trash talkeris NBA dabar ir of all time, po vieną. Of all time? Gerai. Porą tada, jeigu sunku. Aš tai sakyčiau, kad Mika Jordanas ir Larry Birdas buvo geriausi dėl to, kad jie visą laiką... Nes yra dvi rūšys trash talkerių. Tai yra tie, kurie tiesiog kalba visą laiką ir ant tavęs ir stumia ir tau lenda į galvą. Kevinas Garnetas, Gary Paytonas, tokie vat. O yra tų, kurie daro dar piktesnį dalyką, kurie pasako tau, kad aš dabar nueisiu tenais ir mesiu tau, ir po to nueidamas dar tau pasako tavo treneriui, kokį šūdą tu čia ant manęs uždėjai. Tai va čia vat buvo Michaelas Jordanas, buvo Larry Birdas, kurie 100% tą visą deliverino. Dabar kas iš treštokinti, dabar negalima treštokinti, dabar niekas realiai palyginti su praeities grandais, dabar niekas netreštokina. Amžinatelis Kobe Bryantas, ko gero, underrated, šiek tiek irgi yra šitoj srity. Trūda. Tas žmogelis, kuris, atsimenu,
Nepamenu dabar kas, ten jam prie baudų linijos aiškina, kad neįmesi šitų baudų ir sako 50 tūkstančių, sakau, kad sumesiu ir sumeta. Klasikinių tokių situacijų, ar ne? Išklausė rubrikos gal tiek, ar turi dar kažką labai... Aš dar man toks yra vienas adresuotas, tai aš tada labai greitai, manęs klausė Heat All Time, starto penketą, tai aš namie greit susidėliau, tai neužtruksim, tai aišku, Timas Ardavais, Dwayne'as Wade'as, Lebronas James'as. Krisas Bošas ir Alonso Morningas ir ant suliuko šalia tada... Dionis Vaitas. Odonis Aslemas, Šakas, nu, nepateko, bet man Krisas Bošas du titulai kažkaip, nu, Aslemas irgi, Pala, bet... Pala, tai tu... O gal Aslemą ketėjau? Alonso Morningą tu iškėlį labiau jo, už Šaką, ant kurio kupros Dwayne'as Wade'as nuvažiavo į 2006 čempionų titulą. Tai ten Morningas irgi buvo toj komandai. Tai ką jis ten? Morningas buvo... Bet jisai buvo... Morningas jisai buvo, jau gavo pensiją. Tai gal 10 metų, dėl 10 metų hit dalis ir tarkim, gal dabar galvojant Udonį Aslemą, nedėčiau į ketvirtą, o ne Krisą Bošą, kuris irgi padėjo. Tai kažko, tu kalbėjai apie žaidėjus, kurie gerai žaidžia ir kurie daug metų hitose praleido. Tai. Nu, irgi, pagal ką mes vertins. Gerai, tavo penketukas. Gerai, okay. Mano penketukas. Ok. Mano penketukas okay. Tiek. Haslemas šeštoj vietoj. Jo, žinoma. Jo, be abejo. Ir po to jau Šakas. Nu. Kas tada? All that makes sense. Karlus Asarojo? Gal, all that makes sense. Jo, Krisas Quinnas dar. Gerai. Chalmersas devintas. Chalmersas. Norisas Kaulas. Legendinis Chalmersas. Ok, gerai. Tiek atsarginiai klausimai. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar mūsų rubrika NBA naujienos. Aš turiu keletą tokių tematinių, ne naujienų, bet tiesiog savaitės trendų aptarimų, kaip aš mėgstu. Andrius yra pasiruošęs keletą faktinių naujienų, tai nuo jų ir pradėkime. Taip, tai šią savaitę Forbes atskleidė, kaip dažnai mėgsta, to pelningiausių, vertingiausių pasaulio komandų sąrašą, kur viršui ir vėl New York'o Knicks. Ir iš tikrųjų milžiniški skaičiai. Ką norėjai, Rubinį? Da, aš norėjau, aš kai tu užsiminėjau šitą, aš prisiminiau, kad aš tai mačiau ir tada prisiminėjau, pagalvojau, kad būčiau Forbes'o sodinęs ant suolo, nes nu Knicks'us labiausiai, aš suprantu, kad... 4,6 milijardo dolerių už frančizę, kuri 20 metų nieko nepadaro. Aš suprantu, aš neskaičiau tų straipsnių, bet aš suprantu, kad tai labai daug susideda su tuo, kad jiems priklauso Madison Square Gardenas visai tai grupiai. Tai nuo to ten išpučia kainą, nes tai yra absoliutų, taip sakant, Lakersai mažiau, jeigu Lakersams priklausytų Staples Centeris, tai Lakersai tikriausiai dabar būtų su LeBronu, Anthony Davisu 6 milijardai, ne? Bet, žodžiu, viskas, tęsk, atsiprašau. Jo, čia tik tai, kad žinoti, tai Lakeriai būtent yra antroje vietoje, 4,4, Golden State Warriors trečioje ir iš tikrųjų kaip galim pažiūrėti, kaip ten per pastarosius 10 metų Oaklando Hebra pasidarbavo, pasistatė areną, štai kaip iškėlė tą kainą, kuri buvo viena mažiausių prieš ką, tarkim, Curry Elliso ten tais laikais, kol dar jie neįsižaidė, tai Warriors buvo viena, nu, tokių mažai labai vertinų komandų, dabar ten, jau trečia pagal visą NBA. Ten dar toks šalutinis Silicon Valley faktorius. Visi tech guru, startupai, visa kita milijardinės korporacijos, įsikūrusios tam pačiam regione. Visi tie milijardieriai nori pasidemonstruoti, kad jie yra faini ir turi komandą ir tai automatiškai. Ir visi krepšininkai norėtų ten žaisti, nes jiems visiems patinka dabar biznesmenais kartu būti prie krepšinio. KD tą patį sakė savo tenais intervę, kad jisai norėjo į Golden State būtent dėl to, kad patektų prie... Kad vis verslo yra ten visokio. Kuo arčiau Valley ir tenais gali labai rimtų milijonų pakabinti. Į gyvatyną jam. Taip, bet man New York'o Knicks tai toksai Lietuvos atitikmo New York'o Knicks būtų lelyje drabužiai. Tipo, kur tu nesupranti, kaip jie dar išsilaiko, tu nesupranti, kodėl jie išsilaiko. Tai viskas, ką jie gamina, yra šūdas. Arba Vilniaus rytas, jeigu taip. Viskas, ką jie gamina, yra šūdas, niekada nieko nėra laimėję, bet tipo, bet kur. Ei, parduotuvės kiekvienam, tipo, kiekvienam didžiajam prekybos centre. Va čia, va šitoj vietoj... Jis yra random faktas, lelyje šiaip gamina Burberry ir panašiems, jie taip ir išsilaiko, jie gamina... Ar jo. Štai jų Madison Square Gardenas. Jo, nesusijęs su realiuoju įvaizdžiu dalykas, kuris kelia vertę. Jo, okay. Taip, dar nemalonios žinios Raptorių prezidentui, tai Masai Ujiris sės į teisimų į suolą, mes kažkaip jau sklandė, bet mes kažkaip... Ten pirmyn atgal, dabar apeliacija, bet jis buvo padavęs, jo, man atrodo. Jo, bet jau į teismą. Už tą išprievartavimą. Jau dabar... Ne? Ne. Okay. Nu, tai dar už tą vėliau. Už smūgį po NBA titulo pergalės Masajo nepraleido apsauginis ar ten policininkas, žodžiu, ir jisai tiesiog davė jam į snukį ir nuėjo baliavo. Ir dar įdomu buvo, nes šią savaitę prieš šitą į teismą padavimą jau tą oficialų,
Nes jis sako, aš noriu vien dar kartą laimėti NBA titulą, nes tada blogai pabaliavau, nes tada man sugadino tą akimirką. Tai tipo, dabar dar labiau noriu tipo, dar vieną titulą atnešti Torontui. Tai kažkaip nu, tokie įdomus pasisakymai, kai padarai tokius dalykus. Ir, bet žiūriu po to aprašė, kad... Ten ne iki galo sė... dar aišku, kas ten ką ten, jisai nepraleidinėjo jo, nors jisai, nu sako, čia eina tik tais komandos nariai ar kažkas no. tokio. Ir jie ten kilo iki viršus, nu come on, GM'as negali eiti švesti, sauk, ten kažkaip... Nesąmonė. Cocaine's a hell of a drug. Bet šiaip va, kai buvo įrašyta suma, tai 75 tūkstančius dolerių jisai bando pristeisti, aš galvoju, nu tam Masajui, kas tai 75, aš manau, galėtų, kad paims, sumokės ir kažkaip tai bus ramu, jisai kiek ten po, nežinau, po 5 kokius ar ten 10 milijonų per, aš net, nežinau, tiksliai nežinau, bet milijoninė tikrai turi sutartį, tų pinigų prisikaupęs. Ir beje, pana Sadžiri, jeigu jūs žiūrite, aš jums leisiu savo duoti į snukį už 35. 25. 10. Dar įdomus toksai Henesiukas pasirašė sutartį su NBA, taps oficialiu alkoholiu, oficialiu spiritu NBA. Ištaškį mane kai perskaičiau. Jo, man kažkaip labai... Jau taip ar taip tikriausiai buvo neoficialus. Tas ir įdomiausia. Ir dar kažkaip sutampo su J.R. Smith'o sugrįžimu į lygą. Kas jis šiaip Henesiui geras? Nežinau net. Brandis toksai, aš tai nelabai... Ar konjakas? Konjakas yra... Konjakas yra... Gal sykės sugurštelės. It's ok, jis geras konjakas. Hip-hopo toks Netgi Amerikoje yra juokinga istorija, kad vaikas buvo pavadintas Jeseniai. Jeseniai vardas iš kitos pusės yra Hennessy. Bet turint omeny, kad Hennessy tampa oficialiu NBA remėjų, ačiū visiems, kurie žiūrėjo NBA Lietuvoje, deja, NBA yra uždaroma. Viskas. Ai, o po... Ai, iš vis netransiuojama. Alkoholio reklama yra uždrausta ir dėl to... Ir iš faktinių paskutinė dar mes kalbėjom apie Collisoną, Lakers Clippers, tai žodžiu, jau dabar pranešta, kad nesugrįž. Nepatiko jam ar tie pasiūlymai, ar apsigalvojo, tai Collisoną NBA nepamatysi. Jisai pranešė, kad nori praleisti, dedikuoti save toliau Jehovos liudytojų... Tai kam aš nusprendė patingėti? Tai kam tada, nes gal į džimą nuėjo, pamatė, kad... Suprato, kad tikėjimas jam yra svarbiausia gyvenime. Man tokios mergos žoskai užknisė, tipo, kur... Čia grinai įkalė, tipo, kur... Ką jūs šiandien ir po to aš negaliu. O tai kam tu su manim namo važiavai tada? Kam tu važiavai tada su manim namo? Kvieskis taksą ir važiuok. Collisonai, sėjęs konsuolą. Naujieną dar turi, ar... Faktis, dabar apžalgiam dalykus. Apžalgiam, gerai. Tiesiog, lengvai diskusijai, neišsiplėskime per daug, nežinau. Aš sakiau, aš įspėjau, kad šita lada bus ilga ir man atrodo, kad taip ir negalėjo būti. Sorry. Rockets su small ballas, mes matome jau pirmuosius rezultatus, jie yra mixed tokie, kartais geriau, kartais blogiau. Pirmiausia, jie laimėjo... Prieš Pelikanus, prieš Lakersus visiškai ten... Vos prieš Jutą nelaimėjo penktų numerių statydama PG Tucker. Ir dabar, kaip aš ir, nu, nereikėjo būti genijum, nenoriu sureikšim, bet kaip mes ir numanėme, kaip sakėme, Robertas Covingtonas yra statomas centru, dažniausiai trečių ir ketvirtų numerių žaidęs visą savo karjerą. Žiūrėjau jų rungtynės su Bostonu, kurias rinkau savo savaitės rungtynėmis aną savaitę. Tai apie pačias rungtynės, nežinau, gal pačiau tada ir pašnekėsiu, bet tiesiog bendras trendas. Ką jūs man atrodo įdomiai, atrodo gali gerbti naglumą ir drąsą eiti taip oliniškai. Ko gero, ar play-offuose keturis raundus iš eilės PG Tucker'iai, Clint'ai, Capellos galės atsidaužyti prieš Jokičius, Goberus, Anthony Davis'us ir LeBron'us. Mm. Sunkiai tikėtina, ko gero taip, ar ne? Čia neigiamoji pusė, jūsų diskusijai ir nuomonėm dar kelis dalykus tik noriu atkreipti dėmesį, bet žiūrint į rungtynes, tritaškių laisvų jie sugeneruoja begalę ir tikrai pakankamai lengvai. Russell Westbrook'as žaidžia vienus geriausių savo mėnesių, ko gero, karjeroje. Tritaškių išmetinėja tik tais po du, atakuoja krepšį. Juta prieš jį buvo pastačiusi Rudy Gobera, kuris, aišku, atsitraukęs nuo jo žaidžia. Russell Westbrook'ui nesvarbu, jis tiesiai jį atakuoja, kaip pat sakė, parungtinio einu į krūtinę ir sumetė 40 taškų ar kažką panašaus. Tai ką jūs apie šitą Houston eksperimentą? Iš mano pusės matosi matyti, kad aš esu pakankamai excited, bet netipiu čempionišką reikšmę. Oi, ne, nėr kalbu, kad jie čempionas netaps. Man jie primena šitas small ball'o išsibandymas. Vienas dalykas, treneriui paskutiniai metai.
Kai tu turi paskutinius metus, tu tada jau eini olina ir realiai visi kalba apie tai, visi apžvalgininkai kalba apie tai, kad čia yra paskutinis šansas, jeigu ne, išparceliuoja visus, išparduoda ir Hardinas keliasi į Vašingtoną ir už pirmus pikus ir viso gero. Greičiausiai, bet man toksai bandymas yra labai žavingas vėlgi. Iš kitos pusės man labai primena tokį, buvo kažkada tokia revoliucinė komanda, Golden State Warriors, kurie padarė Run TMC, būtent su tritaškiais turėjo silpną centrą ir viską darė ant bėgimo ir metimo tritaškių. 3&D, man čia atrodo kažkas tai panašaus. Jie pralinkė savo laiką, bet... Bet buvo mes... faina, bet netapo čempionais, kaip ir dabar... Kaip Phoenix'as buvo, Phoenix'as po to. Absoliučiai. Ir dėl to aš sakau, kad čia yra per anksti dar šitam reikalui. Ypač aš pritariu, aš negaliu patikėti savo, kad aš pritariu Jovarui. Jisai pagaliau pasakė kažką tai, kas make sense, kad atkrentamosiose centrai yra privalomi, nes kai teisėjai prarijo švilpukus, Ir leidžia šiek tiek daugiau kontakto, tritaškių pataikymas, tritaškių kojos pavargsta labiau, tritaškių pataikymas mažėja, tempas mažėja ir tada tu jau turi turėti kažką tai reikšmingo po krepšiu ir aš nemanau, kad Tysonas Chandleris yra tas toksai... Arba Isaiah Hardensteinas, nėra tai va, legendinis Isaiah Hardensteinas. Na dar kalbant apie šitus dalykus, dar vis tiek mes sulauksime, nors ir mainų langas pasibėgė, bet dar yra tas buyout marketas, kuris artėja, tai ten irgi daug apžvalgininkų kalba, kad galbūt Rokotai tikisi, žinai, kad kažkokį tai centrą atkabins, tada už minimumą tiesiog ateis į Rokotus ir jiems padės, kas irgi yra variantas. Donatas Motiejūnas, you heard it here first. Na, bet nežinau, toks olinas, kurio buvo galima tikėtis, neseniai Steve'as Nash'as podcast'e su Billu Simmonsu, kalbėjo apie tos legendinius Sansus, ar ne, tą visą seriją, ir jis sako, aš dabar žiūrėjau, aš nesuprantu, kodėl mes nemetėm daugiau, kodėl mes nedarėm all-in'o su šita taktika. Dantonis be abejo treniravo tą komandą ilgiausiai, paskui Alvinas Gentry, ir dabar matyti iš Dantonio to reikėjo tikėtis, nu, važiuojam, nu, tai jau dar. Ir galimybė maža, Billas Simmonsas nesnei komentavo, kad jis 0% mato Rocketsim laimėti, aš kelis procentus matau, tu gali mėnesį pabūti karštas, ar ne? Pirmame raunde gal nereikės Max būti karštiems Houstonui, antrame, trečiame finaluose gal gali mėnesį pusę pabūti karštas. Ir nu tada, nes aš kaip, man labai patiko, kai jie generuoja labai daug laisvų tritaškių. Kas sunkiausia, tai kad visi komandoje, visas penketukas dalintųsi kamuliu kaip ant stygos, nes ten yra vienas sekundės dalis, kai tu staigi nepadvai dar vieno paso į kraštą ir tie metimai jau yra uždaro. Bet jeigu jie įsižaidžia taip, kad tas kamuolys vaikšto kaip ant virgutės, kas kartais matosi Rockets žaidžiant, tai yra laisvi tritaškai po laisvų tritaškai. Centrui tada palieka tik įmesti 40% jų. Centrui susisuka galva, jisai nukrenta ir štai tau ir laisvas praėjimas prie krepšio. Bet šiaip yra, aš turiu teoriją, kaip gali Rocketsai tapti čempionais. Lebronas užsisako kažkokią tai žoskai cool kaukę iš višo. Užsisako ir visiems savo draugams sako, ei, užsisakykite. Nusiunčia Jokičiui, nusiunčia Kavajui ir visi užsisako iš višo, o ten koronavirusas. Pist, va čia Rocketsai turi šansą. Čia, va šitą. 2-3 procentai kokia galimybė. Tada jau jie turi šansą. Dar vienas dalykas, ar dar labai kažką norim? Nu, sakinį, Mike'as D'Antoni atsakė į šitą ir man į buvo šitą? Taip pat įdomu į Nešo žodžius, kad sako, mano nuomonė, D'Antoni nuomonė, jeigu jie būtų Olina Phoenix'e darę, nes ten irgi jie nežaidė, vis tiek jie taikėsi prie to, kas taip, ten šiek vyko. Taip. Ir jeigu Olina būtų darę, tai būtų tapę jo nuomonė tais pirmaisiais Warriors, nu, Warriors prieš Warriors. Bet tai dabar Mike'as D'Antoni daro Olina ir iš tikrųjų dabar yra labai įdomu, nes va, viskas, tai jo vizija, jisai vadinamas ten Zeko Laubo pavadintas kaip inovatorius krepšinio. Toksai, bet mes nebejojame, kad realiai krepšinis artėja prie to, kad bus 5 vienodos pozicijos, tai ir labai, ar ne? Ir dabar labai įdomu bus pasižiūrėti. Nebent taisyklių pakeitimai. Taisyklių pakeitimai gali gražinti centrus ir sunkiuosius. Bet čia ir yra momentas, kai tu esi pirmasis, dažniausiai tu feilini ir visi kiti taip išmoksta iš tavo feilo, kaip reikia taip, daryti gerai. Golden State'as 90-aisiais, Phoenix'as 2, 5, 6, 7, 8, 90 ir tada tie jau padarantis tai, ar ne? Gerai, dar vienas dalykas, ko negalim nepaminėti, Toronto Raptors 15 kartų iš eilės laimėjo, mums befilmuojant, mes filmuojam šį kartą anksčiau negu visada, ketvirtadienį, Raptorsų serija nutrūko,
Bet 15 rungtynių iš eilės, vienai per kitaip yra baisiai gerbtinas dalykas. Su beveik nežaidžiančiu kol kas Marku Gazoliu, keliom rungtynėm buvo iškritęs ir Seržas Ibaka. Tapusia, nežinau, mes esam su Andriumi jau tą kaip ir aptarę, tai daugiau gal iš tavęs, Justinai, įspūdžiu apie tai, nes nu, man tiesiog smagu, labai gerbtinas dalykas yra, nieks nesitikėjo ir jie tokie orūs čempionai ir tipo, eikit visi šikt, mes dar čia, tipo, ne, toksai. Jep, čia šitas dalykas. Ir šitoj vietoj man kažkaip tai, nu tada, Kawhi yra puikus žaidėjas. Jisai yra geras žaidėjas. Kawhi'us yra geras žaidėjas, ne, puiku. Play-off'as ir pritum, ne. Kawhi'us yra puikus, geras žaidėjas. Best of all... Va ką jie daro. Čempionų sulčių, jie prigėrė to, žinot, prisimenat, buvo per kosminį krepšinį buvo tos čempionų sultys, kur visi pagėrė. Michael Secret Stuff, tai vat jie visi laimėjo čempionų žiedus, bet absoliučiai, tai kad jie taip gerai laikosi, kai visi galvojo, kad čia bus dar vienas Clevelandas, Ain't no goddamn Cleveland here. Tikrai galvo. Ir iš tikrųjų, labai svarbu, mes aptarinėjom vieną iš mūsų temų prieš kelias savaitės buvo, kas bus antri rytuose, kas antri vakaruose, nes taip jau, nu, vakaruose gal dar ne visai lokas Lakersai, bet jo, Toronto buvo ir labai tikrai yra svarbu, nes dabar, tarkim, pirma, antra vieta yra Milwaukee žaidžia su Orlandu, tada antri Raptors žaidžia su Brooklynu. Jeigu tu krenti į trečią, kur dabar yra Bosnas, tu jau žaidė su Indiana. Aš man atrodo, nebejoju, kad su Brooklynu tu žymiai mėliau norėtum susitikti pirmajame raunde, negu su Indiana, arba ten jeigu, arba su Filadelfija kokia pirmo šito vietoj. Tai, o Filadelfija irgi gali reikia... nukreisi tą šeštą ir tada, jo, ir tada irgi nenori ten tos galas. Bus geras taip. Pirmas raundas. Tai dar Indianas, neaišku, ar Indiana liks toje šeštoje vietoje, šiaip jau, jeigu ką. Gal pakils. Nes taip, bet jeigu paėmus, bet kas bus šešti, jeigu, tai... Aš nežinau, man atrodo, mes vėliau kalbėsime dar apie Indianą, bet esmė yra ta, kad tendencija yra tokia, kad Oladipo nepramest tų visų metimų. Jisai aprūdijas, bet jisai pataikys. Ir dėl to, bet kad Torontas antroje vietoje yra, turint omeny, kokie puikūs yra hitsai, tai mes visi turime padėkoti Joeliui Embiidui ir jo nesukalbamam charakteriu. Ir Bostonas labai gerai irgi vieno podcasto klausiausi, ar sakė stovą, ar kažkas sakė tiesiog tokia gera mintis, kaip turėtų jaustis Bostonas, kuris trečias rytų konferencijoje per paskutinės 10 rungtynių laimėjo 9, niekiek nepriartėjo prie Toronto, nes ten Torontas varo 15 išėlės. Atrodo, ne, man viską darau, kad būčiau antras. Ne. Tai va, turiu dar dalykų, bet galvoju, kad 3 valandos laida bus. Aš dar tik noriu pasakyti, jo, kad man Bostonas... Ant kiek Bostonas yra, nu va, tie nelaimėliai. Realiai jie nelaimės čempionų titulo. Ir jie bus ne. Ta gera komanda, kur niekada never made it. Nu, man labiausiai gaila dėl Bostono. They made it not long ago. Kad nu, buvo gandai, dėl to tik tai sakau, kad Capelos jie negavom. Aš, pavyzdžiui, labai būtų smagu buvo, jeigu Bostonas kažkaip nelabai ką paukojas, būtų gavęs Capelą ir tada turėtų tokį gerą darbinį centrą. Man labai nežinau, patiko, bet man jie puikiai atrodo nežinau. Su Danieliu Taisu penktoje. Prieš Rocketsus, beje, jie žaidė irgi, man atrodo, Rocketsai ką pasiekė, tai jūs žaisit, kai mes norim žaisti, nes prieš Rocketsus jie žaidė su Teitumu, ten ko gero nominalioje centro pozicijoje, ir su Taisu jie normaliai atrodo, kur, aš nematau, kur jiems reikia Capelos apart Embiido galbūt prižiūrėjimo. Bet Embiidas, jisai... Na, jo, bet Embiidas yra Embiidas. Gerai, Rubinai bus apie Embiidą, tai no. Paliekam dar šiek tiek. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar mūsų laidos tema, visų žvaigždžių savaitgalis, pakalbėsime apie lauksinčius renginius, bei ką mes manom, kas įvyks, kas laimės mūsų favoritai. Taigi, pradėkime. Naktį iš penktadienį į šeštadienį, 4 valandą ryto, vyks pirmamečių ir antramečių maršas, JAV komanda prieš pasaulį. Tai gal pats ir pradėsiu, nežinau, man atrodo, kad JAV komanda ten turėtų nunešti pasaulio, man kažkaip tais labai solidi, atrodo, labai solidi Amerikos ir Jamurantas, ten Jacksonas, Hero, Zionas, Trejangas, nu tokie kažkokie ir daug antramečių tokių patyrusių, o iš esmės pasaulio, tai ten matau, kad ten
Okei, okay, turėsime Luką Dončičių 35.8 asistai, 6 reboundai ir pasaulis nuneša, tai yra JAV nuneša pasaulį. Nežinau, aš taip matau pagal sudėtį ir pagal tai, kad, nežinau, amerikiečiai visą laiką mėgsta, jeigu yra ta akisata tokia, tai kažkaip labai užsidegia lošė ir sakau, ir kažkaip pagal talentą, tai man vieni vartai atrodo. Nu ne vieni, nu 20 taškų kokių turėtų pakrauti. Ir kas MVP? Ir MVP, nežinau, koks tai Zionas Williamsonas arba Trejangas. Tikriausiai taip. Aš kaip tik galvoju, kad visą laiką su tokiu chip on the shoulder pasaulio rinktinė turėtų būti, ar ne? Taip. Nes NBA yra Amerikos žaidimas, Amerikos lyga ir būtent pasaulio rinktinė, man atrodo, kad kad ten bus toksai noras daugiau pakovoti, bet taip sąstatas... Bet tai ten visokie Michailiukai lošia. Taip, sąstatas atrodo geresnis Amerikos ir labai daug priklausys nuo to, kiek žais, tarkim, Luka Dončičius, kitoj pusėj Trejengas, nes jie be abejo dalyvauja ir esminėse savaitgalių rungtynėse. Tai aš irgi manau, kad laimės Amerikos rosteris, bet nemanau, kad po tokios jau lengvos kovos, nu, labai nuo Lukos priklausys, ir MVP Zajonas. Okay. Jo, amerikonai laimės. Zionas pridėlios, trejus jėmgas susirinks 18 asistų. Reikia prisiminti, kad tokie pusiau aukšti judrius, kurie dar reboundų netingi rinktis, ten visą laiką, nes viskas visi primėto dar belio kokių metimų, ten susirinkti reboundą ir didį iš pokrepšį. Tai buvo, man atrodo, jeigu neklistu, Dežuanas Bleras, buvęs Spurs krepšininkas ir Europos žaidė žmogus be kryžminių kelių raišio be juose kojose, sumetė šitos rinktinės gal 40 taškų 20 gamulių atkovojo ir prašau. Šitą vietą, man atrodo, kad Zionas turės labai, labai daug ką įrodyti, nes jam labai smagu, jisai pagaliau pateko, jisai dabar yra tenais, kur jam yra vieta. Ir gynybos nebus labai didelės. Tai ir gynybos nebus, o jisai būtent taip ir žaidė visą savo karjerą. Arba Trejangas, jeigu pradės slaidį, jeigu, taip sakant, įsižieps, tai tada ir gali būti, kai ten 7 trejakai išėlės ir tada jau irgi. Nu, tada, jeigu Trejangas pradės mėti, tai tada Dončičius mėtis atgal ir tada nežinia, kas laimės. Bet būtų jėga, nes kažkada buvo prieš 2-3 metus. Tarp kažkokių dviejų gynėjų, ten prasidėjo trajakų kova vienas. Ten, man rodos, Buddy Hieldas buvo. Jo, ir ten labai gražiai. Viena taka, kita taka, yra pilgus rezultatas, buvo labai smagu žiūrėti. Gerai, kalbant apie Zioną, tai 21 taškas, 8 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvūs perdavimai, jisai... It's all good. It's all good. Gerai, pažiūrėjom į įgūdžių konkursą, tai šeštadienį, taip pat visi konkursai prasidės šeštadienį, sekmadienį, nuo 4 valandos ryto, viskas. O kas penktadienį? Tai iš penktadienį šeštadienį tos rungtynės tarp naujokų, tik tai jos pradeda ir šeštadienį sekmadienį prasideda konkursai, taigi įgūdžių konkursas, turim Domantą Sabonį, tas pats formatas kaip ir visą laiką, 4 aukštaugiai, 4 mažesni žaidėjai ir tada jie kaunasi ir 2 aukštaugis prieš mažesnį. Tai va, nežinau, iš favoritų, tai man, nežinau, atrodo Jasonas Tatumas yra sutvertas tokiam konkursui, nors jisai prie aukštų, bet jisai puikus ball handleris, puikiai pataiko iš toli, bet niekada nenuvertinu dar ir Spencerio Dinvidį, kuris pateikė surprizą laimėjo prieš porą metų. Praėjusiais metais, man atrodo, laimėjo ruoškirtį. Jo, gal per 2016, man atrodo, lyg ir mačiau, kad laimėjo. Jo, jis tiesiog kažkaip tada nustebino. Bet dabar irgi, Beverlis, man atrodo, ten kažkada irgi neseniai laimėjo. Atrodo ir Fuksa ten, tai nežinau. Man šiaip senesis formatas patikdavo, jau kalbant šiaip apie įgūdžių konkursą, kai būdavo laikas ir kai po vieną leidavo, man kažkaip daugiau įtampos, daugiau. O dabar man nežinau... Tik abu kartu, tai kaip tik daugiau įtampos. Ne, man nepatinka, man kažkoksai... Žinai, ne, man tada tokie sukčiavimai prasideda. Žinai, pavyzdžiui, ten ta vieta, kur turi pramesti pro žiedą. Ateina Envidas, tada visus 5 kamuolius, bet kaip sumeta, nubėga ir, tipo, nesąmonė. Anksčiau turėdavai praeiti. Tai pitukas tas Envidas. Normaliai, tam prasideda visokie sukčiavimai, apėjimai. Nu, kas laimės? Tai sakau, Teitumas, bet toks tamsus atliukas man Dinvidis, nes jis vat kažką tokio matė. Aš už Shai Gilgeous-Alexander šitą vietą statysiu žmogų, kuris pakeitė Derricką Rose. Na, jokinga, nes aš būčiau arba vieną, arba kitą jėmes. Arba Shai Gilgeous-Alexander, arba Dinvidį. Kurį jums? Domantas Sabonis. Man ne. Jo, beje, Domantas Sabonis su Bemo Adebayo jau paskirtas. Jau yra sabonotas. Nu, natūraliai reikėjo to tikėtis, be abejo. Tai Adebayo jau visą gerą. Taip, tritaškių konkursas. Nori pasakyti, kad Adebayo galim pasakyti bye? Adebayo. Visai geras. Gerai, tai tritaškių konkursas šiemet dar paturbintas, dar daugiau steroidų įdėta, tai bus... Apie tai jau kalbėjom. Jo, ne tik, kad jo, bet aš dar galvojau, žinai, kad atėmė Moneyballų tą reaką ir pridėjo. Nieko, čia 40 taškų. Jo, ir Moneyball reakas, ir dar 2 nuo 9 metrų po 3 taškus vertės. Tai nežinau, toks tamsusis arkliukas, man atrodo, Bertanis yra. Pasakyk, gal visus, kurie dalyvauja?
Gerai, Bertanis, Trey Youngas, Buddy Hieldas, Devontae Graham'as, Joe Harris'as, Zachas Lavinas, Duncanas Robinsonas ir Lillardas nedalyvaus nei All-Star'e, šiandien pranešė, kad dėl traumos tikriausiai jis nedalyvauja, siūlo į All-Star'o savo vietą Devin Booker'į. Jo, ir į tritaškius irgi į Booker'į. Ir į tritaškius irgi, tai va, tai sunku, tai aštunto ir iš esmės dalyvę neturim. Nežinom. Jo, tai turim septynis, tai tada, nu, aišku, sirgsiu už Duncan Robinsoną, Heat Represent, labai, labai gerai šiemet svaido trojakus, iš tikrųjų labai, labai turi gerą rankelę, bet tikriausiai laimės trejengas. Aš už Davį Bertanį startau ir tikiu ir manau, trejengai visi kiti, man atrodo, trejengas, man atrodo, ne, rungtynių metikas, kaip žinai, yra rungtynių dėjikai, tai yra gal ir rungtynių metikai. Aš už Davį. Joe Harris'as bėgina titulą. Antras man Buddy Hieldas būtų variantas. Aš sakau, kad Joe Harris'as laimės vėl. Mhm. Ai, balti tie, žinai. Jisai toks tiek balti metikai. Konkursų trajakininkas. Jisai va toksai, jisai gal rungtynėse mažiau, dar kažką. Būtent, jisai yra ir beje, jisai turi fainiausią man metimą tokį labai akademinį, akademinis, į europeiską basketbolinio školę. Va dėl to Joe Harris'as yra mano favoritas. Gerai, dėjimų konkursas, kaip visada, du etapai, mačiau po du dėjimus, tai tokį klasikį. Taigi antrasis konkursas šeštadienį, tai dėjimų konkursas, vienas laukiamiausių dažniausiai, nežinau kaip jums, bet man tai tikrai dalyvauja. Dwight'as Howard'as laimėjęs 2008, Petas Konatinas iš Bucks'ų, Derrick'as Jones'as iš Miami ir Arnas Goldman. Tai čia taip trumpai, sirgsiu už Derrick'ą Jones'ą, taip sakant, Heat Represent, bet Arnas Gordonas, man atrodo, tai tikrai yra visiškas favoritas, nustebinęs mūsų dėjimų. Kokio mes nesame metę pro kojas, kur turėjo laimėti ir buvo apvoktas tais metais. Aha. Zekas Lavinas ten... Nuostabiai irgi, bet buvo prašiau šiek tiek. Nuostabiai, bet jis tris kartus tiesiog pro kojas įdėjo. Nu, jis ten, nu, aišku, šiek tiek kitaip, aišku, ne... Nuo baudos. Buvo toks. Tai kaip ir... Ai, toks lengvas momentelis. Toksai, žinai. Bet jau, aš... Beveik nuo baudos. Bet jo, bet Arnas Gordonas, nu, man visiškas favoritas. Aš irgi statau už Arną Gordoną, antroje vietoje man būtų Dwight'as Howard'as, aš kaip galvoju, kad vieniauta istorija, kad jam yra 34 metai, kad jisai pagaliau atrodo tarsi pripažinęs savo rolį ir visi sako, kad čia yra redemption, kažkoks renesansas Dwight'o atsigavimo, jis turi tą storyline'ą. Jam turėjo Kobe Bryant'as padėti, dar vienas įdomus šiaip apskritai, All-Star'o weekend'o akcentas, tai įdomu, kiek turėsim over under ten visokių su Bryant'ui pagerbimu. Tai žodžiu, man atrodo, kad Vaitas turi daug šansų, nes šoka vis dar puikiai ir turės teatrališkumo ir turės istoriją savo pusėje. Žodžiu, statau už Gordoną. Žodžiu, tave nervina, kai Neitas Robinsonas ir Spadas Webas laimi dėl to, kad taip. Dėl emocinių sumetimų, dėl to, kad jie mažiukai. Bet kai 34 metų Dwight'as jis dar gali ir įdėti gerai. Jisai gali įdėti, spėk ką, ir Valančiūnas gali įdėti. Tai nereiškia, kad jisai... Tik sakiau, kad už Arno Gordoną statau. Okay. Jis arkliukas. Labiausiai bus sėkingai Konatinas paima, taip, ar mes to tokie... Aš beje negaliu statyti už Konatiną, nes aš jau tritaškių konkursą už Baltas, tačiau tai gausis kažkaip tai netaip, tai aš Derrick Jones Jr. absoliučiai. Bet jis... Nesveikas. Bet Konatinas kyla visai. 56 colių vertical. Bet Derrick'as Jones'as jau yra dalyvavęs ir ten jam nesigavo. Nesigavo labai. Ir tai vat aš gal to aš taip įdarašau. Jam va kūrybos. Jo, kūryb, tai vat aš ir sakau, jisai toksai labiau man yra rungtynių dėjikas. O, nu, tarsime, aš manau, kad Arnas Gordonas yra heavy favoritas, bet aš nieko neįtikėtų nesakau. Pažadėkite, kad nukirpsite dabar tai, ką aš pasakysiu. Okay, gerai, Tomai čia šitoje vietoje mes arba draugai, arba nebe. Iš sekmanį pirmanį aišku, kad All-Star game'as vasaro 16 su Domantu Saboniu, su lietuviu, taip gražiai, kažkaip tai susidėlioja net ir datos. Kaip jau šnekėjom, tikriausiai šiek tiek ir užsiminėm, kad nelabai jasna buvo, kaip Janis ten tą komandą dėlioja, bet nežinau, man Lebrono komanda atrodo, ten turėtų išnešti pakankamai Janį. Ir aš kažkaip nujaučiu, kad Lebronas James'as MVP, kažkodėl man atrodo, kad jisai kažkaip žaidžia gerai, jaučiasi gerai, yra Los Andželėje ir norės pasimti va, dar vieną į tą kolekciją, va, degs šį kartą kažkaip jis noru. Na, komanda žymiai talentingesnė, mes apie tai kalbėjome, bet aš kažkaip gerai paprotino mūsų kolegos 15 minučių Rokas Pakėnas kartu su Donatu Urbanu, Urbonusą savo pakęsti, sakė, kad ta pasaulio komanda, apie ką mes su Justu užsimenėme ir kalbėdami apie tas kylančių žvaigždžių rungtynės, tai šitoje vietoje panašiai. Janis iš esmės susirinko pasaulio tokio komandėlį. Ten Paskalis Jakamai, Embidai ir visa kita.
Jie tokie atrodo irgi labiau turintys ką įrodyt, tokie jau dabar visų akivaizdų vadinami underdogais. Šiek tiek gal bus daugiau sportinio azarto ir pykčio pakovot, pasiginti ir laimėti. True that. Ir aš noriu tik tai dabar pereiti per rosterį šiek tiek. Ok, mes turime Jameso, tenais visas absoliučiai all-staras. Ir dabar mes žiūrėkime į tuos žmonės, kurie žaidžia pas Janį. Janis, MVP, dar net, nu, mes žinom, kas yra Janis. Tada, Joelis Embiidas, turi ką įrodyti. Paskalis Siakamas, draskosi kai žvėris. Kemba Walkeris, jisai vis dar yra su Kairiu lyginamas, jisai mėgsta draskytis. Trejus Jangas, nu okei, okay, Trejus Jangas. Labai įdomu buvo, kas bus dabar. Bet tada, žiūrėkime į žmonės, kuriems patinka iššūkiai. Labai trumpam atsiprašau, aš žinau, kad užkinsiu, bet tiesiog pridėti tau, visi turi ką, Trejus Jangas prieš Luką Dončičių. Turi ką įrodyti. Turi ką įrodyti. Okay. Bet tada, Bamas Adebayo. Brandonas Ingramas jau nori įrodyti jau kažką, nori. Tai jisai nori žaisti. Jimmy Butleris čia net nereikia kalbėti. Nereikia. Rudy Golberas atsistoja po krepšiu, štai jūs nebeturite dėjimų, fantastika. Donovanas Mitchellas į šį sezoną jau yra ripinamas, jam yra plėšiama nauja šiknaskelė dėl to, kad jisai atseit nebežaidžia taip, kaip jisai turėtų žaisti, jisai nori žaisti. Kailas Lauri yra bulldogas ir Krisas Middletonas. Yra Robinas. Visiems Batmanams. Antetokumpo Batmanui. Ir tada mes imame Lebronkę, jisai absoliučiai norėtų, bet, nu, kiek tu toli gali nueiti su šituo. Antonis, man skauda Patty Davisas. Jamesas, aš nebepataikau tritaškių Hardinas. Kauji, galbūt aš prasėdėsiu Leonardas. Load managementas Leonardas. Luka. Vienintelis čia nori būti Dončičius. Ir tada Krisas, aš nesu sutaręs su nieko absoliučiai Polas. Deiminas, aš mesiu nuo vidurio, nes man pofig Lillardas. Nikolai, aš čia pirmą dieną Jokičius. Lillardas nežaisi. Nikola, vakar valgiau pizzą, šiandien valgiau 7 burgerius. Jokičius, Benas, ką? Simonsas. Domantas Sabonis, kuris tiesiog negaus pažaisti. Jasonas Teitumas, kuris yra neišsipildęs, nu, tas trečias neišsipildęs, vėl nežino apie ką bičias. Ir Russellas Westbrookas, kuris greičiausiai mes tenais tuo savo 15 taškų. Jisai exciting, bet... Gali ir laimėti... Aš sakyčiau, žinokite, aš pavyzdžiui statyčiau už tai, kad rytai laimės. Tai Janio komanda. Aš manau, kad Janis laimės. Janis ir Janis MVP. Paprasčiausiai. Okay. Janis susirinko komandą, tai tokia, kad jisai galbūt ir nelaimės, bet jeigu laimės... Tai bus, nebus aišku, jo, kas gi bus MVP? Nebus klausimas. Okei, du prieš vieną tada. Jo, aš girdėjau lažybų kontorose, netikrinau mūsų remėjų Olibetų, bet girdėjau, kad yra tokie taip keistai prognozuojama, kad laimės Lebrono komanda. Bet MVP prognozuojam daugiausiai šansų turi tapti Janis. Tai indikuoja, aišku, kad daugiau šansų turi laimėti Lebrono komandą, bet ten visai neaišku, kas būtų MVP iš tos komandos. O tame atveju, jeigu laimėtų Janis, tai jau kaži kas, kaip tu ir sakai jūs, tai kad viskas būtų aišku, kad Janis ir MVP. Viskas apie... Jo, tai... Tiek visų žvaigždžių savaitgalio. Ką viską tu čia... Gero all-star. Atrodo, sveikini. Yes. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Dabar pakalbėkime apie... Ačiū, Aurai, apie gandus, kuriuos prisiklausėme iš rūbinės. Tai Perkinsas labai įdomi citatą. Nežinau, tikras... Kendrikas? Visi matė. Kendrikas Perkinsas, kalbėdamas apie Kairį Irvingą, prisiminė, kad... Kairį Irvingas nenorėjo žaisti už Celtics ir kiekvieną kartą, kai apie jį pagalvoja, tu nori apsivemti. Tai tokį šovę komentuoja rungtynės, nu ką, yra tiesa. Kažkaip man nėra, kad aš norėčiau apsivem, bet iš tikrųjų tai kažkaip atsiminu tą momentą, kai Kairi atėjo Celtics, tai buvo labai exciting. Tai buvo superstaras, nuostabus žaidėjas į legendinę frančizę, Celtics Lakers, LeBron's Lakers, atrodė, kad čia užsimegstas toksai labai įtoli, toksai rivalrys irgi labai gražus. Aišku, jisai dabar irgi vyks tikriausiai, bet kažkaip su Kairi ten buvo grįžiau. Toks didesnis superstar levelis negu Kemba, tarkim, yra. Nors, aišku, su Kemba jie geriau žaidžia.
Neturiu ką pridurti, tik tiesiog vertinu Kendriko Perkinsono širdumą, jis visą laiką taip nevinioja žodžių vatą, kartais pritariu jo nuomonėm, kartais nepritariu, bet esmė, kad nuo širdus vaikinas šiek tiek susirūpinęs jo sveikata, nes vienas iš tų, kur jeigu nereikia žaisti krepšinio kiekvieną dieną, tai atsileidęs, nežinau, ar esat matę paskutiniu metu Kendriką Perkinsą, bet ten telpa dar kokie 4 jovarai dabar ant jo pilvo. Puzairis? Puzairis. Maladės Puzairis. Turi ką pridurti, ar aš galiu... Kairi Irvingas yra nevykėlis. Ta prasme nevykėlis. Jisai yra... Bet gaila. Jisai yra mega talentas milijonieris. Taip. Bet faktas tas, kad jisai yra locker room cancer. Ir šitas visas reikalas su KD ir Kairi Irvingu, not gonna last. Čia antiek ne... Šitas yra antiek netvarus. Tik tai grįž KD, tą pačią sekundę, Kairi Irvingas... Jo, jie deklaruoja ten amžiną meilę, bet aš irgi lygiai taip pat aš to pritariu. Man labai, man atrodo, kad Kairi Irvingas deklaruoja, jis deklaravo ir Bostonų amžiną meilę, o galų gale Kairi Irvingas myli tikriausiai tik Kairi Irvingą ir sąmokslo teorijas kaip žemė plokščiai ir moon landingo nebuvo. O, come on, mes esame matę tų parų. Mes esame matę tų parų, kur tipo labai čia, oi, aš myliu, bet nu, viską, iš visko tu matai, kad jie tikrai išsiskirs. Ir absoliučiai, kad jie išsiskirs ir tai bus Twitterio tiesiog... Sproks. Sprogimas ir visi. Praėjusiais metais Jimmy Butleris labai mylėjo Filadelfiją, galų galia pasirinko Miami. Iš kitos pusės, čia gal labiau reikėtų Filadelfijos administraciją kaltinti, kad nepratęsi su jo kontraktu. O, tai labai gerai tu man čia anonsavai. Aš... Ta pat, Ganta, pažiūrėjom. Jo, ta pat, jo. Keli dalykai susiję su Filadelfija. Ne, tai aš juos abu ir pasakysiu ir mes juos aptarsime. Žodžiu, yra kalbama, kad Brettui Brownui šitas yra paskutinis rodeo, kai jisai gali įrodyti, kad Filadelfija yra čempioniška komanda. Ko gero, reikėtų suprasti, kad nebūtina galbūt laimėti čempionų titulo, bet jau į finalus išeiti būtina. Bendras konsensusas toksai yra plepama irgi, kad jeigu neišeina į finalus, Brettas Brownas yra atleidžiamas, yra samdomas naujas treneris. Jeigu naujas treneris nesugeba sudėlioti chemijos ir sinergijos tarp Beno Simonso ir Joelio Embiido, tada ar dar kito sezono viduryje iki deadline'o, ar dar kitų metų vidurvasyrėje yra ieškoma naujos komandos arba Embiidui, arba Benui Simonsui, jau ten būtų, žodžiu, planas yra Embiidui. Ko gero Embiidui labiau sulūžęs, bet mano nuomonė talentingesnis ir daugiau, nu, žodžiu, čia kitą dar aptarsime ir kitas dalykas su to susijęs, tai Joelis Embiidas socialinėje medijoje papausino šią savaitę klasikinę frazę iš filmo The Dark Knight, Batmano kaip ten, do you ever die a hero or live long enough to see yourself become a villain? Jo, arba mirsti herojimi, arba gyveni iki tol, kol pamatai, kaip tampi blogiečiu. Kaip tampi blogiečiu, jo. Ir į visą šitą paustą Jimmy Butleris atrašė, kad ei, aš žinau tokią vietą, kur visus blogiečius visai priima gyventi. Kas yra ir jis dabar... atsakė, damn right, my brother. Taip. Kas yra daugias sluoksnis, toksai šiek tiek dalykas ir leisiu to jums pasisakyti. Vien už šitas komentaras man šiek tiek yra... aš suprantu, kad jisai ko gero Bamą Debajo vertina kaip visrakti ir be galo universalų žaidėją, bet vienaip ar kitaip mes ko gero pasakom, kad Bamas Debajo yra ateities centras ir visraktis Miami. Ir dabar tu akivaizdžiai kvieti Joel Embiidą prisijungti pasi. Aš nebijau, kad jų santykiai šiaip jau yra puikūs. Ir tai yra bairis, kaip bairis, nes ten Jimmy Butleris yra pasakęs, kai jo klausė, kaip čia su vienu tik tais All-Staru šitą komandą tai varo, ir Jimmy Butleris sako, o kas tas All-Staras, Bamas Adebayo. Tai be abejo, kad viskas lygtais gerai tos santykis, bet aš galvoju, kad jaunam žaidėjui esant, mano vietoje aš būdamas Bamo Adebayo, perskaitu tokį dalyką, jisai, kad ir kokie mano geri santykiai su Jimmy Butleris, man jisai užstringa ir jisai liks mano atminty, kad vat, kviečiamas yra mano pozicijos žaidėjas į mūsų komandą, ne? Tai, žodžiu, nežinau, nuo kur pradėti, ar nuo Filadelfijos situacijos, ar nuo... Nu, ten ir pradėkit. Jo, yra, aš tik tai dar noriu papildyti, čia dar tokių dalykų. Pasirodė taip pat pranešimai dėl Joelio Embiido, kad atseit generaliniai vadybininkai ruošiasi tam, kad jis gali būti išmanytas. Ir kažkaip nelabai būčiau kreipęs dėmesį, bet pasižiūrėjau, kad Brianas Windhorstas, man atrodo, pranešė, tai kaip ir toksai vienas iš tų žinomesnių tų tikrai žmonių, kurie nesąmonių nesako,
kas yra labai įdomu. Ir kas labai įdomus, čia Reddite buvo irgi komentaras po šito visų pokalbių, kad įdomu, kad Jimmy Butleris prieš pat mainus į Minnesota, kai buvo išmanytas, lygiai tą pačią citatą buvo pasirašęs, apie kurią mes ką tik kalbėjom. Kad, nu, ir tada jis buvo išmanytas. Jo, ir čia labai įdomi tada sąsaja. Kad, nu, dabar tai jau niekas neišmanys, aišku, NBA. Jo, bet vis tiek labai įdomu, kodėl pasirenka, žinai, tokią citatą, kurią žmogus vat, irgi pasipokino prieš treidą. Tokie įdomus sutapimai. Tiesiog. Ar čia iš tiesų jisai yra pragalvojęs? Nu, va čia vat yra. Tiek daug gal nėra ten. Bet šiaip kalbant apie Bama, tai tikrai aš manau, nu vis tiek paveikia, čia mums tik atrodo, gal kad ten jie kažkaip tai gal mažiau skaito, bet irgi jie viską skaito, jie viską žiūri, visą social media, tai Bamui, nu tikrai. Bet kita vertus, Bamas kažkaip jau man atrodo nekartai rodė, kai, pavyzdžiui, šią vasarą ir JAF rinktinę nepaimė, tai jisai kaip tik sugrįžo su trenksmu ir tapo staru, tai aš kažkaip galvoju, kad Bamas nėra skystas ir jam čia tik tai bus kažkoks kuras dar labiau varyti ir gerai varyti. Nemanau, kad vat, jį kažkaip psichologiškai turėtų ten, nu, va, taip kažkaip paveikti. O ką Heat vasarą darys, tai bus įdomu tas sprendimas. Gal kažką tai, žiūrėk, Petas dar chemičins, bet žinant Petą, tai jisai superstarus mėgsta, tai... Pirmą kartą atsarginių istorijoje turim breaking news, papildant mūsų prieš tai All-Star diskusiją, tai NBA patvirtina, kad Bookeris pakeičia Damian Lillardą ir trijų taškų konkursą ir visų žvaigždžių rungtynės. Oh, nice. Good. Okay. Jisai to nusipelno. Tai nebebus verksnių. Jisai to nusipelno. Taip, tai Justinai, ką tu matai čia Miami'e, Filadelfijoje, kokius dalykus? O, absoliučiai, čia yra... Išdė bus dar po dviejų metų, bus kartu Embiidas su Simonsu. Filadelfija yra gangrenuojanti koja, kuri turėtų būti napjauta. Ir tada, kai ir realiai jie jau buvo lyg ir kažką, bet nu, realiai Kauis, kai jiems tą savo įrideno fuksą, nu, realiai šitoj vietoj ir sugriovė komandą. Viskas, šitos komandos nebėra. Jinai turėjo Jimmy Butlerį, atidavė Jimmy Butlerį, dabar bando visokių ieškoti variantų, nu kokių variantų, viskas. Yra viskas aišku. Yra du žaidėjai, kurių vienas meta virš 30% ten vos tritaškius, kitas nemeta iš viso. Dabar taip pat pasirodė tas video, kur 8 iš eilės įmetė Benas Simonsas. Who the fuck cares? Spėkit ką, aš žaidžiau, buvau prasimėtyti su Ignu iš Daddy was a Milkman kaši. Jisai 8 iš eilės pataiko per treniruotę. Tai ar jisai yra NBA lygio žaidėjas? Ne visai, jis puikiai žaidžia, jis nėra visai, tai čia kaip ir mes turime tą variantą. Greičiausiai, aš įsivaizduoju, kad Embiidą, nes iš mainys, nes jis yra tiesiog tokio sudėtingesnio charakterio, priedo, nu, bet, už jį galima daugiau gauti. Dabar, aišku, jo, galima už jį daugiau gauti, dabar Embiidas šiek tiek vat, su šitais paustais matyt, gaus šiek tiek negatyvios reakcijos, bet šiaip jau šitus paskutinius 2-3 metus mes žinome, kad ko gero Filadelfija yra Embiido komanda. Jis ten yra vietinis herojus, jis ten yra žmogus, kuris yra, jis yra the process. Žaismingas, emocingas, the process. Jis yra tas, kuris simbolizuoja visą tai, jis yra tas, kuris simbolizuoja atgimimą ir taip toliau ir panašiai. Jis tuo pačiu yra tas žmogus, kuris per 3-4 sezonus galbūt sužais 30% galimų rungtynių, kad ir kuris bus treidinamas. Dar vienas dalykas, į kurį noriu atkreipti dėmesį, jeigu kalbame apie Joelio Embiido ir visus šitus gandus, Nixų naujoji valdžia, Leonas Rauzas, World Wide West kalbėjau, dar vienas vyrukas, kurio atsiprašau, pavardės neužsirašiau, bet bent du iš jų, vienas Leonas Rauzas ir dar vienas pagalbininkas, abu yra Joelio Embiido agentai. Tinkamesnės komandos tai medija scenai, tinkamesnės žmogaus, aš sunkiai įsivaizduoju, negu Joelis Embiidas. Gerai idėja. Su visais šitais ir panašiai. Ir ten nuėjo dirbti jo agentas generalinių vadybininkų. Tai, nu, labai gaila tada. Ir tuo pačiu, labai klasik Nixai būtų, ar ne, pasiėmam Joelį Embiidą ir ta Joelis Embiidas yra traumuotas tris kokius sezonus, kai mes jam mokam po 100 milijonų, ne? Tai būtų klasiškas variantas. Labai... Bet šiaip, jo, gaila būtų. Nenustebim. Gaila būtų Embiido, bet Embiidas visgi, mat, jisai... Turint omeny, kad legionieriai visą laiką būna tokie labiau ištikimi komandai, dar kažką, tai Embiidas yra tas, kur maištaujantį sielą, nepaisant to, kad Filadelfijos paties miesto charakteriu jisai labai labai tinka, nes jisai yra tas žmogus, kur duosi snukį po to klausinės klausimus, bet kokiu atveju
kada Filadelfija po pasikeitimo valdžios, nes buvo the process, tada pasikeitė valdžia ir tada jie pradėjo daryti sprendimus. Kada jie padarė gerą sprendimą per paskutinius porą metų? Niekada. Vat šitoje vat vietoje jie realiai, jeigu yra du variantai... Elton brandą dar, jeigu du variantai yra, tipo, vienas yra teisingas, kitas ne, per paskutinius porą metų jie darė visus neteisingus sprendimus. Reikėjo Hinkį palikti. Hinkis buvo maladės. Hinkis buvo maladės ir dabar jie yra griūnanti, gangrenuojanti koja. Šitą frančizę reikia tiesiog išparceliuoti, prisijimti ir pradėti the process didn't work, viskas. Tai yra miręs klubas. Tai tokie šuviai. Gandų tiek. Ačiū. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar atsarginių topas ir šią savaitę mes įvardinsime penkis, mūsų nuomonė geriausiai, vienas prieš vieną žaidžiančius NBA krepšininkus. Topas susijęs su Andriaus organizuojamais rinkimais mūsų Instagram paskyroje. Ja, prašau sekti, nežinau, ties All-Starų savaitgaliu tikriausiai bus pasibaigęs. Jo, sekmadienį. Jau žiūrit, gal už finalą, tai tikrai man atrodo, jeigu dar žiūri penktadienį arba šeštadienį, tai šeštadienį finalinis balsavimas. Kol kas atrodo, kad viskas artėja, taip peržvelgiant, kad Lebrono su Janu lyg ir turėtų būti tame finale. Pažiūrėsim. Tai va, sekit atsarginius Instagram'e, sekit ir Justiną Jankevičių Instagram'e, ir Andrių Dainį Instagram'e. Pradėkime. Penktoje vietoje mes turime Jamesą Hardiną, geriausia sveika taškų gaminimo mašina dabar NBA lygoje, neįtin gerai besiginantis žmogus vienas prieš vieną, bet turintis savų pranašumų, jeigu reikia gintis prieš didesnį žmogų, ta prasme, kažkokie post-up žaidėjai nežaidžia per daug gerai prieš Jamesą Hardiną. Jamesas Hardinas stiprus, sunkus, su didelė šikna, jo lengvai nepastumsi, toks Kailas Lauri. Penktoje vietoje Jamesas Hardinas. Taip, ketvirtoje vietoje Janis Antetokumpo, tas, kuris, man atrodo, kažkaip tai savo wingspanu ir visuo kuo uždengtų Jamesą Hardiną pakankamai, po krepšių jam taip pat būtų pakankamai lengva rinkti taškus. Tai va, Janis Antetokumpo ketvirtoje vietoje. Trečias Bronius? Taip. Dėl to, kad jis yra geriausias NBA žaidėjas. Tai jisai trečioje vietoje. Antroje vietoje diskusinių klausimų šiek tiek susilaukęs, bet Kavajus Leonardas, ne dabar, bet man atrodo, įjungus atkrintamųjų režimą, vienas iš dviejų geriausių NBA žaidėjų, žaidėjas, kuris yra aukščiausiai šitoje vietoje, kalbant apie talentą tiek puolime, tiek gynyboje. Ir pirmoje vietoje, pabrėžiant, jeigu sveikas, jeigu aukščiausiai savo formoje, tai Kevinas Durantas. O jisai daugiau tokio, jisai niekada nebus, tai mes jiem atiduodame tiesiog dėl to, kad jisai mes jie gerbiame. Ačiū jums labai už jūsų karjerą. Tai man atrodo puikiai pasibaigė. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Paskutinioji mūsų rubrika ant... Suolo. Nežinau, turiu pasakyti, kad šitai rubrikai neatsakingai ruošiausi ir turiu labai paprastą variantą, lendantį tokį šiek tiek iššikną, tai Justino Jankevičio aš tadinu ant suolo, nes norėčiau, kad dažniau jisai prisėstų ant atsarginių suoliuko ir visą sezoną mes jo nematėm, visą sezoną mes neskaitėm YouTube komentarų, kaip nafig jis čia yra. Kartais aš nesuprantu irgi, bet dabar suprantu ir labai visą laiką laukiamas ir mylintiems, nežinau, dabar pastatysiu prieš faktą Justiną, bet jisai sakė, kad antroje sezono dalyje daugiau šansų, kad jis pas mus ateis, tai mylintiems džiugi žinia, heiteriams irgi džiugi žinia, turės ką paheitinti, ne? A, jo. Tai sėsk ant suolo už tai, kad nebuvai? Jė. O tada sėdėk ant suolo, kad dažniau būtum čia. Taip, nežinau, kažkaip noris iš to gražio gaida baigti, bet aš tai trumpai teisėjus ant suolo, kaip visą laiką už tą... Kaip galvoju, įmanoma, kad Justinas Carmelo Anthony pasitinis ant suolo? Oh, damn, okay. No spoilers. Gali būt. Jo, už Jazz Blazers rungtynėse tikriausiai matė, tokį vaitus goaltendas, Lillardas ten buvo pašėlęs, tai vėl teisėjus už tokius, nu, atrodo, visi, kas šalia sėdėjo, visiems buvo akivaizdu, tik neteisėjus. Ir kodėl nebuvo peržiūros, aš suprantu, kodėl, jeigu jie nematė arba nežino ir visi eina rėkti, kodėl nėra peržiūros, ką tu gali daryti. Tai va, tai. Aš atsiprašau, dar vienas dalykas, su krepšiniu labiau susijęs, ant suolo, Neitas Dankanas, mano dėmesys buvo atkreiptas Urbonus o podcast'e, Neitas Dankanas, NBA apžvalgininkas, podcast'u, kurio aš klausau, Dunked On Podcast vedėjas,
patvirtino, kad Sabonis yra visiškai nesuprantamas All-Starų pasirinkimas ir blogiausias, akivaizdžiai blogiausias All-Staras iš visų All-Starų. Kas, tipo, gal netgi praktiškai žiūrint ir yra tiesa, bet jis nėra kažkoks bomžas, debilas, durnas, prastas žaidėjas, kur atrodytų keista, kad jis čia pateko. Jis taip, galbūt iš to sąsato, jis yra blogiausias žaidėjas, jeigu mes skirstumėm rytas plaukus. Čia dar nuomonė yra ten Bama Adebayo, kas ko yra vertesnis panašiai. Mm-hmm. Tai bet kam tweetinti tai, kai tikrai nėra akivaizdžiai blogiausias žaidėjas. My man, vaikosi pigaus populiarumo. That's right. O aš ant suolo sadinu Carmelo Anthony. Ponas Anthony, aš žinau, kad jūs mus žiūrite. Jūs dar vis žaidžiate. Aš turiu su tuo problemą. Gal galėtumėt, prašau, nebežaisti. Ačiū Jums labai. Praeitą naktį vieną iš 15 metų. Jo, gražiai patvirtinai. Carmelo Anthony. Patvirtinai, po Instagram. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Tokia speciali, fantastiška atsarginių ilda, kuri man buvo labai smagi. Taip, ačiū Sinai, kad atėjai. Ačiū labai, kad priėmė dar vis. Ačiū, kad žiūrėjote Odangų sportą. Prenumeruokit Instagram'e, sekit, bus reikalų. Iki. Dalinkite su draugais, kad mus subscribintų, nes mes norim į New York labai.